Labas vakaras. Praūžus šventiniam savaitgaliu jūsų dėmesio vėl laukia Init naujienų tarnyba. Kviečiame žiūrėti žinias. Visi Lietuvos tikintieji džiaugiasi jau antru palaimintuoju. O Kaune pirmą kartą bažnyčios istorijoje į diakonus buvo išventinti vedę vyrai. Traukinys sužalojo neblaivę moterį, kuri nesėkmingai bandė gelbėti savo augintinį. Konstitucinis teismas aiškinasi, ar Jehovos liudytojai gali būti atleisti nuo karinės tarnybos. Vyriausybė ketina skelbti ekstremalią situaciją dėl Gedimino kalno būklės. Tai leis lengviau rasti lėšų kalno gelbėjimo darbams, pranešė premjeras Saulius Skvernelis. Ekspertai jau nustatė, kad didžiausios problemos yra ne dėl paviršinio grunto erozijos, o giluminiuose kalno sluoksniuose. Kai kur netgi pasikeitė šaltinių tekėjimo kryptis. Pasak praėjusią savaitę griūvantį Gedimino kalną apžiūrėjusio vyriausybės vadovo, grėsmė yra didžiulė. Na ir didžiausia grėsmė yra pietrytinis šlaitas, nauja grėsmė, kur tikrai ekspertai negali garantuoti, kad neįvyks kas nors rimčiau, negu nuošliaužos yra. Tai faktas tas, kad šito problema nebuvo sprendžiama sistemiškai, apsakau, atskirų lokalinių židinių gesinimas, bet to mes turim priimti sprendimą ir surasti būdus, kaip įvertinti visą kalno būklę, kad nereikėtų šiandien sutvarkome ir rytoj apie tritinį šlaitą, paskui atsiranda problema kitur. Įdėkti normalią monitoringo stebėjimo sistemą, pasiruošti galimai krizei, jeigu tokie įvyktų. Anot premjero papildomą finansavimą maždaug 5 milijonus eurų planuojama skirti dar šiemet. Ekstremalios situacijos paskelbimas leistų skirti pinigus iš specialaus fondo. Šiuo metu jau yra prasidėję tvarkymo darbai kalno šiaurės vakarinėme šlaite, kur išfiksuotos didžiausios nuošliaužos. Ekspertai atkreipė dėmesį ir į grėsmę pietrytiniam šlaitui, ant kurios stovė aukštutinės pilies liekanos. Sienoje matyti nesenas įtrūkimas. Šiuo metu kalną neinvazinių kompiuterinės tomografijos būdu tiria Lenkijos geologijos tarnybos atstovai. Jie savo išvadas dėl pietrytinio šlaito žadėjo pateikti ir pristatyti per 3 savaites. Galutinį sprendimą dėl ekstremalios situacijos paskelbimo turi priimti Vilniaus savivaldybė. Į ją ketinama kreipti šią ar kitą savaitę. Paskelbus ekstremalią padėtį, kalnas gali būti apribotas lankytojams. Kaune į diakonus išventinti 5 vedę vyrai. Į ceremoniją susirinko gausi tikinčiųjų minia. Matai istorinis įvykis katalikų bažnyčiai Lietuvoje, nes šie šventimai vedusiems vyrams teikiami pirmą kartą. 3 naujai išventinti diakonai tarnaus Kauno arkivyskupijoje, o 2 Lietuvos kariuomenėje. Kauno Šventųjų Apaštalų Petro ir Povilo arkikatedroje bazilikoje susirinkusi minia tapo istorinio įvykio liudininkais. 5 šeimas, su kurie vyrai pirmą kartą Lietuvoje tapo nuolatiniais diakonais. Diakonos greičia žodis, kuris reiškia visa bažnyčia tarnų bendryje, nes visi esam tarnaujančios bažnyčios žmonės. Būti krikščioniui, tai mokėti tarnauti. Šie 5 vedę vyrai diakonystė intensyviai ruošiasi 5 metus, tačiau katalikų bažnyčios veikloje jie aktyviai dalyvauja jau daugybę metų. Unikalus išgyvenimas, nežinau su kuo palyginti, gal su vestuvių diena, kažkiek, kai gal brangiausia patirtis kol kas, kad nuo vakar dienos jau kaip ant oro pagalvės jautiesi apglėptas galingesnio, aukštesnio, didesnio. Stojančiųjų buvo tikrai turbūt šiek tiek daugiau, paskui pakeliui irgi mūsų vienas kitas steptelėjo, sakykime, galbūt padarė pauzę ir dar sugrįš. O kelias, na, tas paskutinių 5 metų, tai tokio intensyvaus pasirengimo, kuriame buvo ir studijų, tai yra intelektualinio, teologinio pasiruošimo ir dvasinės formacijos. Diakonų pareiga pagal savo išgalės tarnauti parapijoje, padėti vyskupų ir kunigams, bei tarnauti visai bažnyčiai. Tačiau tam turėjo būti gautas žmonų sutikimas. Jūsų tuoktinės tikino palaikančios savo vyrus. Aš jaučiuosi visai ramiai, kadangi aš dalinuosiu su tėvynė, tai taip pat ir su bažnyčia. Manau, kad visai puikiai pavyksta. Žmonės irgi tai labai geranoriškai priima ir tiesiog džiaugiasi ir na, jaučiasi toks ir palaikymas. Ir tiesiog smagu, kad dar tokia nauja tarnystė ir ta tarnystė tiesiog, na, tokia, įeina visa šeima ir tiesiog ne tik vyras gali tarnauti, bet tiesiog ir mes kaip žmonos atiduodame savo vyrus tai tarnystė. Šie nuolatiniai diakonai galės teikti kai kuriuos sakramentus, krikštyti, laidoti, tuokti, taip pat ruošti tikinčiuosius sakramentams, dalyti komuniją, tačiau negalės klausyti išpažinčių, aukoti šventųjų mišių ir teikti ligonių patepimo sakramento.
Sovietų valdžios persekiotas arkivyskupas Teofilius Matulionis Vilniaus katedros aikštėje iškilmingai paskelbtas palaimintuoju. Pirmą kartą Lietuvoje surengtose beatifikacijos iškilmėse dalyvaujant per 15 tūkstančių tikinčiųjų, Matulionį palaimintuoju paskelbė popiežiaus Pranciškaus pasiuntinys kardinolas Andželas Amatas. Minio žmonių vakar plūdo į sostinės katedros aikštę. Katalikų bažnyčiai ir tikintiesiems Lietuvoje didelė šventė, nes Lietuva turi naują palaimintąjį. Juo paskelbtas sovietų persekiotas arkivyskupas Teofilius Matulionis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Svarbaus įvykio proga Lietuvą pasveikino ir popiežius Pranciškus. Šventų mišių pradžioje sarkofagą su Matulionio relikvijomis įnešė Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopos nariai. Jo šioms iškilmėms buvo pervežtos iš Kaišiadorių. Lietuvos prezidentė beatifikaciją pavadino svarbiu įvykiu ne tik katalikams, bet ir visai valstybei. Tai išskirtinė diena visiems Lietuvos tikintiesiems. Ir ne tik, taip pat ir mūsų valstybė. Tegul idealai, kuriais gyveno palaimintasis Teofilius Matulionis, lydi mūsų visų ir visada. Su švente. Dėl atsisakymo bendradarbiauti su sovietų režimu Teofilius Matulionis sovietų valdžios buvo kalintas 16 metų. Jis tapo antruoju Lietuvos palaimintuoju. Vyskupo Jurgio Matulaičio beatifikacija vyko 1987-aisiais Romoje. Tam, kad Matulionis būtų paskelbtas šventuoju, reikėtų įrodyti stebuklus, nutikusius per jį prašant Dievo malonių. Lietuva turi vieną šventąjį. 1602-aisiais metais šventuoju buvo paskelbtas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos karalaitis Kazimieras, gyvenęs 15-ame amžiuje. Konstitucinis teismas ėmėsi nagrinėti, ar nuo karinės tarnybos gali būti atleisti dvasininkai iš religinių bendruomenių, kurioms Lietuva nėra suteikusi tradicinės bendruomenės statuso. Išaiškinimo paprašė Vilniaus apygardos administracinis teismas, nagrinėjantis Jehovos liudytojo skundą dėl kariuomenės atsisakymo jį atleisti nuo karinės tarnybos. Pagal įstatymą nuo karo prievolės atleidžiami tik tradicinių religinių bendruomenių ir bendrijų dvasininkai. Jehovos liudytojai tokio statuso Lietuvoje neturi. Sostinės teismas mano, kad toks skirtumas nėra objektyviai pateisinamas, todėl įstatymo nuostata gali prieštarauti konstitucijai. Konstitucinis teismas bylą nagrinėja rašytinio proceso tvarka. 2011 metų duomenimis Lietuvoje buvo apie 3000 Jehovos liudytojų. Tragedija Pakaunėje. Traukinys partrenkė šunį ir kliudė savo augintinį gelbėti bandžiusią neblaivę jo šeimininkę. Šuo žuvo, moteris sužeista. Pareigūnai nelaimės vietą ėjo pėsčiomis. Apie tai, kad Palemone keleivinis traukinys Kaunas Vilnius partrenkė žmogų, policijai pranešta apie vidurdienį. Į nelaimės vietą išsiųstos policijos pajėgos. Kadangi automobiliu privažiuoti prie nelaimės vietos nebuvo įmanoma, pareigūnams teko iki jos žingsniuoti bėgiais pėsčiomis. Atvykus paaiškėjo, kad po traukiniu žuvo šuo, o jį gelbėti nuo bėgių puolusi 45-erių moteris buvo sužeista, jai sužalota ranka. Po traukiniu dėl šuns puolusi kaunietė perduota medikams ir išvežta į ligoninę. Iš kur buvo tiek drąsos, paaiškėjo vėliau, kai alkoholio matuokliu jai buvo nustatytas vidutinis girtumo laipsnis, beveik 2 promilės. Tokio žinio šiandien, netrukus orų prognozė, ačiū, kad žiūrit init ir sudie. Joninių išvakarėse visi keliai veda į Jonų Respubliką, o jei skuba tūkstančiai žmonių. Ir neveltui, juk aplankyti šią unikalią valstybę galima tik kartą metuose, kai švenčiama ilgiausios dienos ir trumpiausios nakties sandūra. Būtent šiuo ypatingu metu Jonava paskelbiama Jonų Respublika ir išrenkamas jos prezidentas. Šiemet juo tapo Jonavos rajono savivaldybės tarybos narys, verslininkas Jonas Kaminskas. Tiesa, jo kadencija tęsis tik metus iki kitų Joninių. Garsas apie Jonavoje vykstančią išskirtinę grandiozinę šventę toli sklinda jau daugybę metų, o šiemet visus lepino ne tik įdomi programa, bet ir gamta, džiuginusi puikiu oru ir saulės spinduliais. Čia kaip gimtadienis antras, kiekvienam Jonų rieninai, kiekvienas, aišku, gimė skirtingų metų, bet antrą gimtadienį turi tai per Joninės. Tai... Na, jiem tai ir linksma, bet kartu ir didelė pareiga ir atsakomybė. Kuriais ir po vieną jonaviečiai ir svečiai traukė į Joninių slėnį. Jau iš tolo galėjai atpažinti Jonus ir Janinas. Ne vienas žolyno ražolo lapų vainiku pasidabinęs buvo. Kiekvienais metais mes vaikštum su vainikais. Bet šiais metais į Jonavoje aš pirmą kartą. Neišėsi aplamai mes Jonavoje. Nu, Jonavoje šiaip aplamai mes buvom ir Vilnius rajone, ir patys mes iš Kretingos rajono. O mūsų draugai čia gyvena prie Jonavos. Tai vat jie pakvietė ir labai mes laimingi.
Slėnyje visų laukia įvairiausi žaidimai. Savo prekes siūlė matininkai, norintys ne tik dirbinius parduoti, bet ir patirtimi pasidalinti. Dvi poras per vieną dieną nudrožė. Dabar man labai sudėtinga drožti, kadangi ruošinys yra išdžiūvęs. Turi būti mediena drėgna, ką tik tai nukirsta medžia. Susirinkusieji galėjo ir rankos taiklumą išbandyti ir ištvermę pademonstruoti, ir įvairių patiekalų paragauti. Šiemet pirmą kartą nuspręsta šventėje neprekiauti svaigalais. Šventė yra kad švęsti, o nebūtinai švęsti su alkoholiu. Tai aš tai žiūriu labai paprastai. Mes priėmėm sprendimą, kad nepardavinėti alkoholio šventės teritorijoje. Tikrai nieko tokio nematau tame, na, kažkokio blogo arba kažkokio išskirtinumo didelio. Šventės dalyviai mėgavosi gira, šviežių sūrių, naminę duoną ir ypatinga arbata, paruošta už plikių šią dieną surinktas žolelės. Sako, ji nuo visų lygų apsauganti. Mes labai džiaugiamės, kad kiekvienais metais galime prisidėti prie šios šventės organizavimo, jinai mums išties yra brangi, o mūsų pagrindinė misija yra supažindyti su tradicijomis, nes ši šventė turi labai gilias tradicijas. Tad visų pirma, mes kviečiame žmonės ateiti ir sužinoti apie žolynų magiškąsias savybės, nes būtent prieš jonės buvo svarbu surinkti kuo daugiau žolynų, juos susidžiavinti ir turėti ištisiems metams. Tad vaikams esame paruošę įvairias užduotis, kurias jie išsprendė, gali gauti dovanėlių. Vyresnieji gali pasipuošti mūsų krašto tradiciniais raštais, nes žinoma, visgi tai yra šventė ir reikia puoštis. Be abejo, kokia šventė yra be vaišių. Žinoma, mes ir vaišiname tradiciniais joninių patiekalais, tai yra šviežių sūrių, bei juoda duona, tepta sviestu bei sėmenimis. O kokios joninės be tradicijų? Iš kartos į kartą perduodamų legendų apipintų mistika ir stebuklais, tad ir Jonavoje jų netrūko. Šiandien mes prisimenam tą svarbiausią mitą, paparčio žiedo ieškojimo mitą, kuris mums primena, kad žmogus turi laimę, nes paparčio žiedas tai yra laimės simbolis, ar ne? Papartis niekada nežydi, bet mes vis tiek visi tos laimės ieškom, siekiam ir turim ją surasti patys ir vieni, kaip meno istorija nuėja vieni į tokią vietą, kur negirdim nei šuns lojimo, nei gaidžio giedojimo ir apsibrėžti ratą ir išbūti tam rate. Tai yra išbūti, kai yra žmogui sunkiausia gyvenime ir tada mes galim sulaukti to krentančio paparčio žiedo. Šventės metu vyko ir paparčio mobilių paradas, o scenoje skambėjo įvairiausia muzika. Vyko ir polkos muzikantų bei šokėjų varžytuvės konkursas Jono kieme Šurmulynė. Šventinę nuotaiką kūrė grupės Jonis, antikvariniai Kašpirovskio dantys bei kristal. Joninių naktį ypatingą reikšmę turi vanduo ir ugnis. Tad kokiegi šventė be liepsnojančio didžiulio laužo ir magiškos vandens ir ugnies misterijos surengto šalia esančiame tvenkinyje. Sąsajų su senosiomis baltiškomis rasų šventės tradicijomis. Renginį ein saulelė aplinkui dangų su rasa sera, visi stebėjo užgniaužę kvapą. Jiems nutarus kalsėti, Dievas paliepė velniui nerti į dugną. Išskirtinį reginį Jonavoje vainikavo įvairias spalviai šokantys fontanai, pakilantys į 14 metrų aukštį ir kas kartą sulaukiantys didžiausių susižavėjimo šūksnių. Rytoj vietomis nulis trumpi negausus lietus. Šią naktį šils iki 9.14, diena bus 17.22 laipsniai šilumos. Kai kur vakarų pietvakarių vėjo gūsiai bus iki 17 metrų per sekundę.